Labas vakaras, brangieji. Nuostabu, kad šį vakarą mes visi draugę galim šlovinti Viešpatį. Mūsų tikėjimo išraiška yra meilės jam. Tai, kad mes jį šlovinam. Tai, kad mes jį garbinam. Ir romiečiams laiške parašyta, kad Dievas išgelbėjo žydus, žydų tautą, dėl to, kad jis buvo pažadėjęs. Bet pagonys yra išgelbėti dėl išgailestingumo, kad šlovintų Dievą. Taigi mes esame išgelbėti, kad šlovintumėme Dievą. Ir dar Paulius kalba romiečiams laiške. Ir kaip jie pažinė Dievą, negarbino jo kaip Dievo. Bet tušiai svarstydami paklydo, aptemo neišmanėjų širdys. Brangi bažnyčia, jeigu mes visada šlovinsim Dievą, garbinsim Dievą, niekada nebus aptemusi mūsų širdys, nes jinai bus dėkinga, taip? Mes dėkojam jam. Taigi šlovinkim dabar. Ačiū Viešpatie tau, šito nuostabu vakarą mes mylime tave, dėkojame tau.
Ir šiandien visas pasaulis švenčia Velykas. Kristaus prisikėlimas, jis gyvas, prisikėlęs. Aleliuja. Taigi prieš sėsdami, paspausk ranką keturiem žmonėm, pasakyk, Jėzus gyvas ir myli tave. Paspauskit. Bažnyčioje vidury savaitės, taip? Gera šlovinti viešpatį, tarnauti viešpačiu, džiaugtis viešpačiu. Ar tu džiaugiesi viešpačiu? Dievo žodis sako, visuomet džiaukitės. Tai Biblija kalba. Ir mes darom čia šitoj vietoj viską, ką kalba Biblija. Aleliuja. Mes jam išlovinam, jam tarnaujam, jam aukojam. Viską, kas Biblijoje parašyta. Ačiū Dievui. Ir dar prieš eidami žodį biškį pasimelskim. Viešpatie, mes dėkojame tau. Mes mylime tave, viešpatie. Ir mes mylime tavo žodį, šventą raštą. Jėzau, mes dėkojame tau. Tu pasakėjai, jei mylite mane, pasiliekate mano žodyje. Mes taip norim pasilikti tavo žodyje. Gyventi pagal tavo žodį. Pažinti tave iš tavo žodžio, Dieve. Mes norim gyventi pagal tavo žodį. Mes taip mylim tave. Mes taip norim pažinti tiesą, kuri mus išlaisvins. Tu išlaisvini mus iš tamsos, nuodėmės, per tiesos pažinimą. O mes taip trokštam pažinti. Ir mes meldžiam, kad išminties ir apreiškimo dvasia nužengtų tiesiog dabar ant mūsų. Kad mes pažintumėm viltį, kurią mes esam pašaukti. Kad mes pažintumėm turtus, kuriuos mes turime su visais šventaisiais. Aleliuja, Dieve. Aleliuja, Jėzau. Ora mana magalo bloba gerbre bru bru bzibdi. Ore bredza mana makasko. Sindala mazom remene mek domninga. Viandolo mani mobra mindinis. O Rabaso, randere bre rababrobdi mandi, mrontolo mobri bazibdia, kamagane momre magduminta, one maja sobri sila balduli drimindo, yandana maganga brominge, mintolo bero babrobeja, tavo vardu giedu garbę, o Jėzau, tavo vardu giedu gyriu, o robogolo begetsgeba, man sana mono mėbrė, lėrė šyrų brizai mokdu mingia, jahama galam lolo, belėrė brė, lėrė rei, o Jėzau, tu vertas viso šlovė, visos garbės. Mylime tave, garbiname tave, šloviname tave, lenkiamės prieš tave, karaliau Jėzau. Šlovė, garbė, gyrius ir padėka. Thank you.
Ir šiandien truputį pakalbėsime apie krikštą. Pas mūsų šeštadienį vandens krikštas. Kas iš jūsų dar nekrikštyti? Dar, vat, trys. Mergaitė šitą krikštytą, jo. Tai va, ačiū Dievui. Ir mes dar pakalbėsime apie krikštą. Ir tai bus labai naudinga tiem, kurie jau yra pakrikštyti. Amen. Taigi Morkaus Evangelijoje 16 skyriui, 14 eilutėj, mes galim paskaityti. Pagaliau Jėzus pasirodė visiems 11, kai jie sėdėjo už stalo, jis barė juos už jų netikėjimą ir širdies kietumą, kad netikėjo tais, kurie buvo matę jį prisikėlusi. Jis tarė jiems, reiškia, Jėzus dabar kalba mokiniams, paklausykim. Jisai sako, eikite į visą pasaulį ir skelbkite evangeliją visai kūrinijai. Todėl šita bažnyčia taip ir pavadinasi, Kristaus paliepimas. Tai Viešpats sako, visiems skelbti evangeliją. Ir toliau jisai sako, kas įtikės ir krikštysis, bus išgelbėtas. O kas netikės, bus pasmerktas. Ir kurie tikės, tos lydės šie ženklai. Mano vardu jie išvarinės demonus, kalbės naujomis kalbomis, ims plikomis rankomis gyvatės ir jei išgertų mirtinų nuodų, jiems nepakenks. Jie dės rankas ant ligonių ir tie pasveiks. Baigėms jiem kalbėti, Viešpats buvo paimtas į dangų ir atsisėdo Dievo dešinėje. Taigi kur šiandien Jėzus? Dievo dešinėje. Ir buvo paskutinis susitikimas Jėzus su savo mokiniais. Jisai jiem pasakė paskutinį palinkėjimą, paliepimą, paskutinę nuostatą, kad jie eitų ir skelbtų evangeliją visai kūrinijai. Ir kad kai jie skelbs evangeliją, žmonės įtikės. Ir sako, kai žmonės įtikės, kai jie bus pakrikštyti, jie bus išgelbėti. Iš ko išgelbėti? Iš nuodėmės, iš tamsos valdžios, iš velnio karalystės. O žiūrėkite, 20 eilutėj, o jie ėjo ir visur pamokslavo viešpačių drauge veikiant, ir patvirtinant žodį lydinčiais stebuklais. Taigi, ką darė mokiniai? Ėjo ir visur pamokslavo. Ir mes turim eiti ir visur pamokslauti. Jeigu tu ateini į autobusą, pamokslauk autobuse. Darbe, pamokslauk darbą. Pamokslauk mokykloj. Kur tu bebūtum? Todėl, kad Jėzus sakė savo mokiniams. O kas yra bažnyčia? Bažnyčia yra jo mokiniai. Amen. Žmonės, kurie tiki jo, kurie myli jį ir garbina, tai yra bažnyčia. Ir jisai sakė savo bažnyčiai, eikite ir skelbkite evangeliją visiems. Ir kas įtikės ir bus pakrikštytas, tas bus išgelbėtas. Taigi va taip Dievo išgelbėjimas per bažnyčią šiandien ateina į šitą žemę, kai jo mokiniai skelbė evangeliją. Ir sako, kas įtikės ir krikštytis bus išgelbėtas. Dabar iš ko išgelbėtas? Atsiverskim Efeziečiams antrą skyrių. Efeziečiams antrą skyrių. Efeziečiams antras skyrių, prašau, atsiverskim. Mes dabar žiūrim, iš ko Dievas mūsų išgelbėjo. Efeziečiams antras skyrių, pirmą eilutę. Ir jūs buvote mirę nusikaltimais ir nuodėmėmis. Kodėl Jėzus pasakė eiti ir skelbti evangeliją? Todėl, kad žmonės yra mirę dvasiškai. Jie yra nusikaltę, jie yra nuodėmingi. Nes romiečiams trečiam skyriui parašyti, kad visi žmonės yra nusidėję ir stokoja Dievo garbės. Ne vieno žmogaus nėra teisaus. Kiekvienam žmogui reikalingas Jėzus, kuris atleidžia nuodėmes per atgailą. Ir jūs buvote mirę nusikaltimais ir nuodėmėmis. Taigi, žmogus, kuris vaikšto šitoj žemėje, bet jisai neturi savo širdį Jėzui, jisai yra dvasiškai miręs. Ir sako Paulius, jūs buvote mirę savo nusikaltimais ir nuodėmėmis, kuriuose kadaise gyvenote. Čia jis kalba tikintiesiems, kurie jau nemirė, jau jūs nemirė, jau jūs prikelti naujam gyvenimui. Sako, kuriuose kadaise gyvenote, žiūrėkite, kaip mes gyvenome, pagal šio pasaulio būdą. Taigi šitas pasaulis turi savo gyvenimo būdą. Koks gyvenimo būdas šio pasaulio? Žmonės šitam pasaulyje, jie neslovina Dievą va, taip vakarais kaip mes. Ane? Jie vakarais eina į barą. Vakar žiūrėjau tokią žinias vakaro. Ir ten per žinias kalba, kad labai daug jaunuoliai dabar 15-16 metų geria alkoholį. Kas vakar žinias žiūrėjot? Reikia žiūrėti žinias.
kad labai daug jaunimo geria alkoholį. O ypač 1 rugsėjo, kai jie nueina į mokyklą, jie iš karto pradeda švesti. Ir buvo interviu su vienu psichologu ir psichologas pasakė, suaugę atsipalaiduoja išgerdami. Todėl ir vaikai, žiūrėdami į tėvus, kaip tėvai atsipalaiduoja, taip ir vaikai. Taip? Taigi tai yra gyvenimas pagal šio pasaulio būdą. Jeigu nu, žiniuose viskas ten parodyta, kaip pasaulis gyvena. Jie keršė vienas kitam, nekenčia vienas kito, pikstasi, pavydi. Ir vat, todėl, kad žmonės yra myrę savo nusikaltimais ir nuodėmėmis. Žmogus yra myręs dvasiškai. Yra, ką reiškia mirtis? Mirtis tai yra atskirimas. Va dabar paimk šitą lapą ir išrauk jį. Čia negalima išrauti, ne? Negalima. Bet jeigu tu jį išrausi ir padėsi, jisai išdžius. Tai vat mirtis yra atskirimas, kai tu esi atskirtas nuo Dievo. Tavyje nėra Dievo gyvenimo. Ir Paulius sako, jūs buvote myrę savo nusikaltimais ir nuodėmėmis. Jūs buvote myrę. Reiškia, jūs buvote kaip tas lapas atskirti nuo Dievo, kuriuose kadaise gyvenote pagal šio pasaulio būdo. Mes gyvenome kaip šitas pasaulis. Pavyzdžiui, mes galėjome, šitas pasaulis, jiem natūralu yra prie santoką kartu pagyventi. Labai daug dalykų nuodėmingų daro šitas pasaulis. Biblija sako, kad šio kunigaikščio Dievas yra velnis. Ir paklausykit. Kuriuose kadaise gyvenote pagal šio pasaulio būdą, paklusdami kunigaikščiui viešpataujančiam ore, dvasiai, kuri dabar veikia neklusnumo vaikose. Taip, mes klausėm kunigaikščio viešpataujantį ore. O tai kas? Piktoji dvasia. Mes klausėm. Kaip mes klausėm? Mums ateidavo kažkokia mintis. Eik, pasibark, eik, išgerk. Eik paleistuvauk ir mes darėm, ką mums sakė velnės. Taip? Taigi žiūrėkite. Mes kadaise gyvenome pagal šio pasaulio būdą, paklusdami kunigaišių viešpataujančiam ore, dvasiai, kuri dabar veikia neklusnumo vaikose. Ir kokios dvasios veikia žmonėse, kurie neturi šventosios dvasios ir neturi Dievo, yra mirę. Ten nėra šventosios dvasios. Taip? Toliau. Tarp jų kadaise ir mes visi gyvenome. Paulius kalba, jūs buvote tokie, jūs gyvenote tokį gyvenimą. Žiūrėkite, mes gyvenome sekdami savo kūno geiduliais. Kaip žmonės gyvena šitam pasaulyje? Šio pasaulio žmonės, jie seka kūno geiduliais. Ką užsigeidžia, tą ir daro. Taip? Sekdami kūno geiduliais ir toliau. Sekdami savo kūno geiduliais, vykdydami kūno ir minčių troškimus. Taigi tu gyvenai pagal šio pasaulio būdą, paklusai kunigaikščiui, viešpataujančiam ore. Ko tu siekiai? Tu siekiai savo kūno geiduliais ir ką tu vykdėjai? Kūno ir minčių troškimus. Kūno ir minčių troškimus. Ir iš prigimties buvote rūstybės vaikai kaip ir kiti. Štai koks paveikslas žmogaus, kuris gyvena pagal be Dievo, kuris yra atskirtas nuo Dievo, kuris yra myręs dvasiškai. Jisai gyvena pagal šio pasaulio būdą, jisai tenkina savo aistras, geismus ir geidulius, kodėl mes matom šiandien tiek daug reklamų, taip? Jisai paklūsta kunigaikščiui viešpataujančiam ore ir jisai vykdo valią kunigaikščio. Štai yra toks, bet kas toliau vyko? Bet Dievas apstus gailestingumo iš savo didžios meilės, kurią mus pamilo, mūsų mirusius nusikaltimais, atgaivino kartu su Kristumi. Malonė jūs esate išgelbėti. Šlovė Jėzui. Taigi Dievas mus išgelbėjo iš šito gyvenimo, iš tamsos valdžios. Jisai mus išgelbėjo. Ir jisai pasakė, mums eikite ir skelbkite Evangeliją visai kūriniai, kas įtikės ir krikštysis irgi bus išgelbėtas. Dabar, kodėl aš paskaičiau šitą rašto vietą? Kad mes matytumėme, iš kokio paveikslo Dievas mus išgelbėjo. Kokį gyvenimą mes gyvenome. Ir mes esam šiandien labai laimingi. Ir mes esame prikelti naujam gyvenimui. Gyvenimas ne pagal šio pasaulio būdą, bet
pagal Dievo karalystės principus. Kolosiečiams laiške parašyta, kad Dievas ištraukė mus iš tamsos valdžios ir perkelė į savo mylimo sūnaus karalystę. Taigi mes esame perkelti į kitą karalystę. Ir dabar mes meldžiamės malda Tėve mūsų, taip? Jau dabar mes nepaklūkstam kunigaikščiam viešpetaujančiam ore, mes nevykdom kūno minčių troškimus, jo? Iš prigimties mes nebesame rūstybės vaikai, mes esam Dievo vaikai ir mes sakom, Tėve mūsų, kuris esi danguje. Čia parašyta, mes vykdėme piktojo valią. Dabar mes sakom, kai meldžiamės Tėve mūsų, mes sakom, tebūna tavo valia. Taip? Kaip danguje, taip ir žemėje. Viskas, mes nebevykdom savo valios, mes nebepaklūstam tamsai, mes neberūstybės vaikai, mes kas esam? Dievo vaikai. Mes esame jau Dievo vaikai ir mes nebepaklūstam kunigaikščiui viešpataujančiam ore, o mes dabar paklūstam kam? Dievui, mes sekam paskui Dievą. Mes negyvenam pagal šio pasaulio būdą. Mes dabar gyvenam pagal Dievo karalystės principus. Mes esame Dievo karalystės piliečiai. Amen. Ir Jėzus pasakė savo bažnyčiai, nebijok mažoji kaimenė, nes viešpats panorėjo atiduoti jums karalystę. Ir karalystė Dievo mūsų vidų yra. Mūsų vidų yra šventoji dvasia. Mumise jau mes nepriešiški Dievui. Dabar mumise gyvena Dievo dvasia. Žinokite, man patinka apie tai kalbėti. Tai yra nustabu, kada mes turim tą apreiškimą. Kokiam gyvenime mes gyvenam? Naują gyvenimą. Pas mus yra visai kitas šeimininkas. Ir mes sakom, tai esi šventas tavo vardas. Mes jau pradedam šlovinti Dievą, kai mes įtikim. Mes aukštinam jo vardą. Ir mes sakom, tai būna tavo valia. Tai ateina kas? Tavo karalystė. Viskas, mes gyvenam dabar jo karalystėj. Jo valioj. Esam jo vaikai. Įsivaizduokit. Va šitas Efeziečiams antras skyrius, pirma eilutė, jisai parodo, kad ten visiškai ne ta priešingai. Amen? Ir kas yra krikštas? Kodėl Jėzus sako, kas įtikės ir krikštysis bus išgelbėtas? Tai vat būtent, kai žmogus įtiki Jėzumi Kristumi ir jisai apsisprendžia palikti šio pasaulio gyvenimo būdą, negyventi pagal savo kūno geismus, pagal savo kūno aistras, jisai apsisprendžia, sudaro sandoras su Dievu. Štai kame yra krikšto esmė. Kada tu sudarai sandoras su Dievu, kada tu jau nebepriklausai šitam pasauliui, nebepriklausai sau, nebepriklausai velniui, bet kada tu priklausai Dievui. Ir dabar atsiverskime Romiečiams 6 skyrių. Romiečiams 6 skyrių. Pirma eilutė. Kągi sakysime, gal mums pasilikti nuodėmėje, kad gausėtų malonė. Jokių būdų. Mirė nuodėmiai, kaipgi gyvensime joje. Argi nežinote, jog mes pakrikštyti Jėzuje Kristuje, buvome pakrikštyti jo mirtyje. Taigi krikštas yra, kai tu miršti sau ir priėmi mokinystę. Argi, taigi krikštu, ketvirta eilutė, mes esame kartu su juo palaidoti mirtyje. Krikštu mes esame kartu su juo palaidoti mirtyje. Kaip Kristus buvo prikeltas iš numirusiųjų tėvo šloviai, taip ir mes gyventumėme naują gyvenimą. Mes gyvenome pagal šio pasaulio būdo gyvenimą, taip? Bet kas yra krikštas? Kai tu įtiki Jėzumi Kristumi, ir tu sudarai sandorą su Dievo. Krikštas yra laidotuvės. Tu palaidoji savo seną gyvenimo būdą. Tu rūkiai, neberūkai. Tu apgaudinėjai žmonės. Tu nebeapgaudinėjai. Tu skolinaisi pinigus, netidavinėdavai. Dabar tu to nedarai, nes tai yra nedorybė. Ir aš tai sako, kad skolinasi ir netiduoda, tas yra nedorelis. Tu paleistuvavai, dabar tu nepaleistuvauji. Tu nebegyveni pagal šio pasaulio būdą. Viskas. Taigi, kas yra krikštas? Tai yra labai rimtas žingsnis, mokinystės žingsnis. Tai nėra religinė apeiga. Tai nėra religinė apeiga. Tai yra labai rimtas sprendimas. Tavo atsidavimas Dievui. Sandoros sudarimas su Dievu. Kai tu sąmoningai atiduodi savo gyvenimą Dievui. Ir gyveni Dievo karalystės principais.
ir mokaisi gyventi Dievo karalystės principais kiekvieną dieną. Tu ateini į mokinystę. Štai kas yra krikštas, dar kartą skaitom. Taigi krikštu mes esame kartu su juo palaidoti mirtyje. Taigi krikštas yra laidotuvės. Kada tu būsi panardintas į vandenį, tavo senas gyvenimo būdas, tavo nuodėminga prigimtis, jinai bus mirsta ant vandenį. Ir Dievo jėga prikels tave naujam gyvenimui. Taigi mes esam labai laimingi, kad mes gyvenam naują gyvenimą su Kristumi. Laisvi nuo nuodėmės, laisvi nuo kūno geismų, nuo kūno geidulių. Dar kartą paskaitysiu šitą rašto eilutę. Gerai, pasklausykit atidžiai. Taigi krikštu mes esame kartu su juo palaidoti mirtyje. Kaip Kristus buvo prikeltas iš numirusių tėvo šloviai, taip ir mes gyventumėme naują gyvenimą. Taigi tu esi prikeltas naujam gyvenimui. Kada mes tave panardinsim į vandenį, tarnautojai tave panardins, tavo senas žmogus mirs, tavo sena prigimtis mirs, tu mirsi savo, šito pasaulio gyvenimo būdui, velniui, savo aš, ego, savo miršti. Ir kada tave pakels tarnautojai iš vandens, Dievo jėga prikels tave naujam gyvenimui. Sakyk, naujam gyvenimui. O tas naujas gyvenimas yra mokinystės kelias, pasišventimo viešpačių kelias, atsidavimas viešpačių kelias. Ir žinote, paskutinė rašto vieta, tai bus Mato Evangelija 3 skyrių. Ir čia Jėzus, mes, svarbiausia, ką noriu pasakyti, kad Jėzus krikštijosi. Jėzus krikštijosi. Prisimenat? 3 skyrius, Jono Mato Evangelijos 3 skyrius, paskaitykime. Mes skaitykime, reiškia, 5 eilutė, tuomet Jeruzalėje visa judėja ir visa pajordanė ėjo pas jį. Žmonės buvo jo krikštijami Jordano upėje ir išpažindavo savo nuodėmes. Taigi, kada ėjo pas Jėzų, pas Joną krikštytoje, tai buvo atgailos krikštas. Pas mus yra krikštas į Jėzų Kristų. Žmonės buvo jo krikštijami. Pamatęs daug farizėjų ir sadukėjų, einančių pas jį krikštytis, pasižiūrėkit. Jis jiems sakė, angių išpirus, kas perspėjo jūs bėgti nuo ateinančios rūstybės? Duokite vaisių vertų atgailos. Taigi jisai kalbėjo farisėjams, jeigu jūs norit, kad aš jūs krikštyčiau tik dėl to, kad atlikčiau apeigą, tai nereikia krikštytis. Sako, kad duokite vaisių vertą atgailos. Duokite vaisių vertų atgailos. Kada žmogus atgailauja, kada jisai atsižada savęs, kada jisai priema Kristų, jo gyvenimo būdas parodo, kad jisai gyvena visoje kitoj karalystėje. Jo mąstymas keičiasi, jo gyvenimas keičiasi, santykiai keičiasi. Jo žmogus nebegyvena pagal šio pasaulio būdą, bet jisai gyvena pagal Dievo žodį. Jisai yra Kristaus mokinys ir jisai nesielgia, kaip jam diktuoja jo geismai. Oi, matai, kokia graži moteris, nueik su ją ten kažkur. Arba va, matai, stovi tašė pilna maisto ir niekas nemato. Paimk. Nu, suprantat, jau viskas, tu nebedarai blogų dalykų, nes tavyje yra Dievas. Ir svarbiausias dalykas, kad krikštas nėra religinė peiga. Tai yra tavo sandora su Dievu. Tai yra laidotuvių diena. Ir mes, bažnyčia, esam jo nuotaka. Mes sudarom sandorą su Dievu. Tai yra kaip vestuvė su Dievu. Tu pasižadi Dievui. Ir žiūrėkite toliau. Mes žiūrime apie Jėzų, kaip Jėzus kalbėjo. Bet Jėzus jam atsakė. A, mes skaitykim 13 eilutė dabar. Tuomet Jėzus iš Galilėjos atėjo prie Jordano pas Joną krikštytis. Jėzus atėjo pas Joną krikštytis. Jonas jį atkalbinėjo, sako, aš turėčiau būti tavo pakrikštytas, o tu ateini pas mane. Bet Jėzus jam atsakė, šį kartą paklausyk, taip mūdvėm dera įvykdyti visą teisumą. Tada Jonas sutiko. Taigi, kada tu pasikrikštyji, tu įvykdai Dievo teisumą. Dievo teisumą.
Tai yra labai svarbu kiekvienam krikščioniui būti pakrikštytam. Pakrikštytas Jėzus to jau išgirdo, išbrido iš vandens, žiūrėkite, ir štai jam atsivėrė dangus. Ir jis pamatė Dievo dvasę, sklendžiančią žemyn į balandį ir nusileidžiančią ant jo. Ir štai balsas iš dangaus prabilo, šitas yra mano mylimas sūnus, kurio aš gėriuosi. Taigi dangus atsivėrė ir Dievas prabilo. Aš tikiu, kad ir mums gyvenime, kada mes priemam krikštą sąmoningai, sakom, Viešpatie, viskas, aš noriu dabar priklausyti tau, ne šitam pasauliui, nebe nuodėmė, ne velniui, bet tau, Viešpatie. Ir kada mes padarom šitą žingsnį, aš tikiu, kad dangus mūsų gyvenime atsiveria. Žinote, kada aš pasikrikštėjau, aš pradėjau suprasti šventą raštą. Iki tol aš nieko nesupratau, kas ten parašyta. Man atrodo, kad ten labai gili filosofija. Bet kai aš priėmiau krikštą, man taip aišku viskas pasidarė. Staiga šviesa atėjo, malonė atėjo ir Dievas jam prablylo, tu mano sūnau, o mes esame Dievo vaikai, taip? Mes sakom, tėvė mūsų. Mes, žinote, šiandien daug žmonių meldžiasi malda tėvė mūsų. Labai svarbu atgimti iš aukšto, kad žmogus pereitų iš tamsos į šviesą, iš velnio valdžios į Dievo karalystę, kad žmogus sudarytų sandorą su Dievu. Religija jisai sako, kam tau taip per daug tikėti? Nueik sekmadienį vieną kartą į bažnyčią, pasimelsk biški, o po to visą savaitę galima ir išgerti, ir nueiti kažkur, ir daryti. Tai yra religingas, jisai niekam nereikia. Kam tau toks tikėjimas? Jėzus pasakė farizėjai, angių išperos, sukurkit vaisių vertą atgailos. Mūsų gyvenime turi matytis, kad aš esu tikintis. Mano charakteris keičiasi, mano mintis keičiasi, mano gyvenimas keičiasi. Aš nuo širdesnė, nuolankesnė. Sutinkat su manim. Todėl krikštas yra sandora su Dievu ir mokinystė. Tai kaip vestuvės, tai kaip mirtis sau ir prisikelimas dėl gyvenimo, dėl Dievo. Taigi krikštų mes esame palaidoti kartu su juo, taip? Ir Dievo jėga prikelia mus naujam gyvenimui. Ir galbūt tada paskutinė rašto vieta Petro laiške. Čia aplamai pasakyta apie krikštą. Žinote, dar galima būtų labai daug kalbėti, bet patiesime. Ir ką aš norėjau dar pasakyti? Galatams laiške 3 skyrių 27 lūtai parašyta, kad mes krikštijomės į Jėzų Kristų. Mes nesikrikštėjame į jokią denominaciją, į jokią bažnyčią. Mes krikštėjomės į Jėzų Kristų. Amen. Dėl to, kad mes įtikėjom Jėzumi. Ir Jėzus pasakė, kas įtikės ir krikštysis, bus išgelbėtas, bus išlaisvintas ir išgydytas. Ir iš šito pasaulio ištraukė Dievas mus. Ir todėl yra bažnyčia žemėje. Dievo vaikai, kurie atgimė iš aukšto, kurie priėmė krikštą. Jie gyvena visiškai kitokiais principais, jie gyvena Dievo karalystės principais, taip? Ir jie kartu renkasi ir šlovina Dievą. O jis sako, nu kiek galima melstis? Nu galima vieną kartą pasimelsti, užtenk? Vieną, nu truputį, nu 15 minučių. O jūs meldžiatės ir meldžiatės? Taip, nes mes kitoj karalystėje gyvenam. Mes gyvenam Dievo jėgoj, Dievo valdžioj, Dievo pergaliai. Ir mes vykdom didį paliepimą. Mes einam ir skelbiam evangeliją visai kūrinyjei. Mes norim, kad žmonės įtikėtų ir būtų pakrikštyti, kad jų šeimos pasikeistų, jų gyvenimai pasikeistų, mąstymas pasikeistų, kad tamsa sugriūtų, ateitų šviesa. Petro laiškas. Pirmas Petro laiškas, 3 skyrius. Atsiverskim. Pirmas Petro laiškas, 3 skyrius, 18 eilutė. Labai greitai paskaitysim dar apie krikštą. Taigi, ir oi, ne 18 eilutė, atsiprašau, tai bus 20 eilutė. 21 eilutė. Ir mūsų dabar gelbsti tų įvykių vaizdinis, krikštas. Jis nėra kūno nešvaros nuplovimas, bet grinos sąžinės atsakais Dievui per prisikelimą Jėzaus Kristaus. Taigi tu pažadi Dievui tarnauti, tai yra sąžinė visą gyvenimą. Kodėl mes esame Viešpaties nuotaka? Nes mes esame nuotaka. Biblija sako, kad mes esame nuotaka, nevėsta Hrista, taip? Tai vat, žiūrėkite, vat kai mes susipažinom su Arvidu,
Buvo laikas, kai aš buvau susižadėjusi su juo. Aš buvau nuotaka. Bet atėjo viena diena, kai mes susitokėm. Jo? Ateis diena, kai Viešpats ateis ir paims mus. Bet šiandien mes esam jo nuotaka. Ir krikštas yra kaip susižadėjimas su Dievu, kaip tu susižadėjęs. Bažnyčia susižadėjusi su Kristumi. Viskas, kada man padarė Arvidas pasiūlymą, kad aš už jo tekėčiau, jo, aš pasakiau taip. Ir viskas, aš jau buvau su juo susižadėjusi, yra į susižadėjimo laikas, taip? Ir aš jau dabar nebežiūriu į kitus vyrus, taip? Aš nebežiūriu, nevaikštau jau kitur, aš tik su juo skambinuosi, taip? Tai va čia va yra, krikštas yra irgi lygiai taip pat. Tu sudarai sandorą, tu susižadi su Dievu. Tu pažadi jam, tai yra sąžinė tarnauti šito žemė, kol tu gyvensi, kol jisai ateis ir tave paims pas save. Amen. Ar aš aiškiai aiškinu? Visiems aišku. Tai va čia lygiai taip pat. Bet žinot, šiandien žmonės į krikštą žiūri kartais taip, kaip pasakojau to istoriją, kaip vienas vaikinas pas mus pasikrikštėjo jaunas, po to po kiek metų ateina pas mus į bažnyčią ir sako, nu, aš jį priimdavau ten, jisai sako, oi, aš ten kazino labai žaidžiu, dabar su tokia čigone susitikau, tai jinai nuo manęs pastojo. Arvidas sako, taigi tu eisi į pragarą už tokias nuodėmes, tai aš krikštytas, sako. Suprantat? Nu, įsivaizduok, jeigu aš dabar susižadu su vyru, jo, aš susižadu ir mūsų vestuvės, tarkim, bus vestuvių diena su Viešpačiu, mūsų vestuvės už 2 mėnesių, bet per tuos 2 mėnesius aš kiekvieną dieną einu kur nors kitur, jisai norės mane vesti. Šiandien, žinot, krikščionys sako, malonė, malonė, jeigu tu jau įtikėjai, tai tu papulsi į dangų, šiandien labai daug kas taip pat kalba. Nu kaip tu papulsi į dangų, jeigu tu palysi, tu vausi, darysi, ką tu nori. Net žmogus tavęs nenorės vesti. Sakys, tai ką man tokia žmona? Viešpats sakys, ką man tokia nuotaka? Jis man nebuvo ištikima. Krikštas yra susižadėjimas, pasišventimas. Tyros sąžinės pažadas Dievui, Dieve, aš dabar jau priklausau tik tau. Aš netikėsiu jokiais kitais dievais. Viskas Viešpatė, tu esi mano kelias. Mano tiesa ir mano gyvenimas. Aš nebevaikščiosiu kitais keliais. Aš gyvensiu tą naują gyvenimą, kuriame tu mane prikėlėjai. Tu esi mano kelias, aš eisiu tavo keliu. Viskas, aš jau priklausau tau. Aš nebeturėsiu kitų dievų. Aš negyvensiu pagal šitą pasaulį. Viskas. Ir mes, todėl mes laukiam. Mes laukiam šitos dienos, kai Viešpats grįš ir paims mus. Ir bet jau šiandien mumise yra šventoji dvasia. Ir šventoji dvasia, mes esam užanspauduoti šventąją dvasia. Mes jau turim, jau viskas, mes užanspauduoti. Čia lygiai taip pat, kaip susižada ir duoda žiedą, kai susižada. Ateina virgas ir sako, būk mano žmona ir duoda žiedą. Tai lygiai taip pat, krikštas yra kaip žiedo užmovimas. Tu susižadėjęs su Dievu, todėl nepaleistuvauk. Tu kaip įsipareigoji. Yra žmonės, kurie pasikrikštėja, o po to jie neišlaiko ištikimybės Dievui. Ar dėl to, kad jie nesupranta, ar dėl to, kad nuodėmė myli. Ir jie dinksta iš bažnyčios. Jie pradeda gyventi savo gyvenimą ten, kažką išgerinėti, arba kažką tarnauti pinigams. Bet jeigu aš susižadėjusiu su Viešpačiu, o bažnyčia yra jo nuotaka, aš esu bažnyčioje, aš esu kartu su broliu seserim, sutinka su manim. Tai va, tai mes turėsim šeštadienį labai nuostabę ir didelę šventę, taip? Labai nuostabę. Mes turėsim, kaip čia, sužiedotuvės, taip? Todėl apsirenkite baltais rūbais, apsirenkite baltą maikę. Kodėl mes rengiamės su balto maikėm, kai krikštėjomės? Pagalvokim. Todėl, kad tai yra susižadėjimas. Mes susižadam. Amen? Ir tai turi būti labai rimta. Krikštas yra labai rimtas žingsnis tavo gyvenime. Tai va. Ir dabar noriu pakviesti Laimą paliūdyti.
jinai šito pasninko metu, sakė, gavo labai didelį iš Dievo stebuklą. Prašau, Laimutė. Labą dieną, bažnyčia, brangus broliai ir seserys. Aš noriu paliūdyti jum, ką Dievas padarė mano gyvenime per šitą pasninką. Praeitą savaitę man pradėjo skaudėti nugarą. Ir kiekvieną dieną vis daugiau ir daugiau. O sekmadienį atėjau į bažnyčią, paprašiau pastorės su Gendrėta pasimeldę, nu ir tam kartui kažkaip paprimo. Dabar pirmadienį paėmiau pasniką už bažnyčios poreikius ir savo tą skausmą galvoju, kad jis pasišalintų. Nu ir taip gavosi, kad nuvažiavau į miestą, apsipirkau ir pradėjau eiti, žiūriu, negaliu eiti. Taip surėmė skausmai, kad nei kojas pastatyti, nei atsisėsti, nei ką, nu tiesiog nors riek. Nu ką, aš padariau, aš šokiausi Dievo, sakau, Dieve, padėk nors į namus pareiti, tada jau kažką darysiu. Skausmai nežmoniški buvo nugaroji. Parėjau namo, nu ir galvoju, reikia kažką daryti, taip vis tiek reikia sužinoti, kas čia yra man. Nuvažiavau į polikliniką, poliklinikoje priėmė, aišku, su skausmu. Ir pasakė, kad 3 savaitės reikia gydytis ir 3 vaistus išrašė ridikulitas. Nu, čia uždegiminis procesas, aš nelabai nusimanau, vat pas Ingą klausiau, Inga mūsų gydytoja, jinai paaiškino, kad čia tokia rimta liga ir čia reikalingas ilgas gydimas, nes gali būti pasekmės. Ir ką aš išėjau iš daktarės ir nežinau, kažkaip tai aš tos lygos nepriėmiau. Išėjau ir sakau, Dieve, nu, taigi aš tau tarnauju, nu, atrodo švariai gyvenu, jeigu ką padarau, tai atgailauju, Dieve, nu aš nepriėmu šitos lygos, aš nepirksiu vaistų ir negersiu šitų vaistų. Ir parvažiavau namo ir tikrai tai padariau. Parvažiavau, nors skausmai nežmoniški, nors riek, jau negalėjau melstis. Kaip skaudėjo tą nugarą. Bet vis tiek aš stovėjau ant savo ir pasakiau, šetone neždinkis, aš jam paaiškinau dar kartą, sakau, paaiškinau, kas aš esu Kristuje, sakau, ir čia man nepriklauso jokios lygos, ir neždinkis, ir aš rytoj atsikelsiu sveikutėlė, sveika. Na, jau mėgoti. Taip ir atsitiko. Iš ryto labai saldžiai mėgojau, atsikeliu iš ryto, jokio skausmo nėra. Taip, kad šlovė Jėzui, ačiū Viešpačiui už tokį stebuklingą išgydymą pasninko metu. Tai ką, brangieji, ačiū Viešpačiui, ne? Ir dabar mes atsistokime ir melskimės Dievui, kad Dievas padėtų mums išlikti ištikimais jam visą gyvenimą ir išlikti jo mokiniais. Ir jeigu tu esi pakrikštytas ir tu esi kažkur Dievui gal neištikimas, tiesiog tegul šventoji dvasia padeda tau, kad tavo širdis būtų nukreipta į Viešpatį, kad tu visa širdim būtum atsidavęs jam. Viešpats nori, kad jo nuotaka būtų šventa ir tyra ir priklausytų tik tai jam. Ir, o gerai, muzikantai, ir mes melskimės ir, žinote, galbūt tu šiandien kovoji su rūkimu arba su alkoholiu arba su kažkokiais nuodėmėm, galbūt iš didumų kovoji, arba neatleidimą turi, paleistuvystė, kas tai bebūtų, kūno darbai. Jeigu tu šiandien kovoji, va dabar, kol mes gėdosim, ateikite, aš noriu, kad kaip tik mes 3 dienas pasninkavom, aš tikiu, kad Dievas galingai veiks šiandien mūsų tarpe ir mes pasimelsim už jūs. Ir tavo žingsnis yra ateimo pas Dievą, tai yra pasakymas, Viešpatie, aš nenoriu meluoti, aš nenoriu kritikuoti, aš nenoriu paleistuvauti, aš nenoriu rūkyti, aš noriu priklausyti tau. Ir kam iš jūsų reikalinga malda? Jūs ateikite priekį dabar, mes už jūs melsimės. Prieis prie jūsų tarnautojai, prie kiekvieno, jūs atsisukite į mane, aš čia prie jūsų, į mane atsisukite. Aleluja, Dieve, aleluja, aleluja, Jėzau. Uromasa nomlano nusindėra brosinti. A jie nori priimti Viešpatį, taip?
melsim už vaikus, kad jie įtikėtų Viešpatį. Ačiū Dievui už jūs. Labai nuostabus jūs vaikai. Vaikučiai, dabar pradžioje mes pasimelsim už vaikus. Kad, žinote, mes taip džiaugiamės, kad jūs atėjote čia į bažnyčią. Jums patiko bažnyčiai? Ačiū Dievui. Ir mes taip norėtumėm, kad jūs visą gyvenimą tarnautumėt Dievui. Kad jūs neįtumėt niekada į šitą pasaulį įlaimiautumėt. Kad jūs būtumėt palaiminti vaikai. Ir dabar jūs norit, kad Dievas ateitų jūsų širdį ir atleistų jums nuodėmes. Norit, kad Dievas? Tai reikia paprašyti Jo. Mes dabar paprašysim Jo. Ir aš dabar melsiuos, o jūs užmerkite akis ir kalbėkite Dievui. Bet kartokit paskui mane maldą, užmerkite akis. Ir žinokit, kad Dievas yra dvasia, jis girdi jūs. Jisai nėra fizinis kūnas, jisai yra dvasia. Bet kai mes jam kalbam, jis girdi mus. Ir sakykit, Jėzau. Kartokit paskui mane, Jėzau. Aš tikiu, kad tu mirėjai už mano nuodėmes. Aš turiu nuodėmingą prigimtį. Atleisk mano nuodėmes. Atleisk mano kaltes. Aš noriu atgimti į Dievo karalystę. Noriu būti Dievo vaikas. Priklausyti Dievui. Atgimdyk mano dvasę. Jėzau, ateik į mano širdį. Būk mano Viešpats. Aš tavo vaikas ir tavo mokinys. Atiduodu savo širdį tau. Jėzau, myliu tave. Atiduodu savo širdį tau. Ateik į mano širdį. Išgydyk mane. Išlaisvink mane. Būk mano Viešpats. Haleliuja, Dieve. Tavo ramybė, Viešpatie, te pripildo, o Viešpatie. Paimk į savo rankas šitą nuostabų berniuką. Paimk ir vesk jį. Saugok jį. Bet koks nerimas, bet kokia tamsa, tegul traukiasi. Tegul ateina tavo ramybė, Viešpatie. Tegul ateina tavo ramybė, tavo paguoda, Dieve. Pripildyk savo džiaugsmu šitos nuostabius vaikus. Palaimink jų vaikystę, kad jie būtų palaiminti, apsaugoti. Saugokit Dievo angelai šitos vaikučius. O, dėkojame tau, Viešpatie. Jėzau, aš myliu tave. Ir kiekvieną dieną taip gėduosit gerai dabar po šitos dienos. Aleliuja, Jėzau, aš myliu. Jėzau, aš myliu tave. Tavo vardą aukštinu. Jėzau, aš myliu tave. Mes mylim tave. Jėzau, aš myliu tave. Tu atleidai mano nuodėmes. Tavo vardą aukštinu. Jėzau, aš myliu tave.
mes mylime tave. Pasakykit viešpačiui, kad jūs mylite. Sakyk, aš myliu tave viešpatė. Aš myliu tave. Aš noriu gyventi su tavim šitoj žemėje. Saugok mane ir vesk mane. Aš dėkoju tau, Jėzaus vardu. Amen. Ačiū Dievo vaikai. Pablokim visi. Mūsų širdys labai džiaugiasi. Ačiū Dievui. Ačiū Dievui už tave, Rokai. Ačiū Dievui. Kito vardas. Marius. Marius. Ačiū Dievui. Tu viešpaties rankos yra šios dienos. Tu gali su juo kalbėtis. Tu gali kalbėtis. Aš labai dažnai verkiu. Verkiu ir verkiu. Nes Dievas valo mano širdį. Dievas valo mano širdį. Jis gyvas. Jis palėtė tavo širdį šiandien. Dėl to tu ir verki, nes jis, jo gerumas veda mus į atgailą. Tai yra labai gerai. Tai yra nuostabu. Dievo vaikų yra karalystė. Kai žinot, kai pas Jėzų atėjo vaikai, jo mokiniai nenorėjo vaikų leisti. O Jėzus, žinai, ką jam pasakė? Sako, nedrauskit vaikam ateit pas mane. Sako, nes jų yra dangaus karalystė. Jum priklauso dangaus karalystė. Ačiū Dievui už jūs. Aš taip kabinsiu. Ačiū Dievui už jūs. Ačiū Dievui. Ateikit būtinai sekmadienį į tarnavimą. Ateikit sekmadienį būtinai, gerai? Sėskitės, prašau, ačiū Dievui. Pasveikinkit berniukus. Ačiū Dievui. Ačiū Dievui. Ateikite dabar, prašau, vyrai. Ir mes melsimės. Galbūt tu kovoji su nuodėme. Tai yra tavo sprendimas. Tai yra tavo sprendimas. Pasakyti Dievui, viešpatie, aš noriu būti ištikimas tau. Aš noriu, kad mano indas būtų tyras. O, viešpatie, dabar pakelkim ir prieš tai, kol mes melsimės, tarnautojai melsis. Ženia pasimels. Erika, tu pasimelsi už. Edika, Andrėjus. Kas čia dar tarnautojai yra? Pakelkim rankas dabar ir prašykim, kad Dievas išlaisvintų šitų žmonės. Atgailaukit prieš Dievą tiesiog. Galit paskui mane kartuoti, sakyk, viešpatė, atleisk man mano nuodėmes, atleisk mano kaltes, apvalyk mano širdį. Aš noriu būti tau ištikimas. Aš noriu gyventi su tavim. Aš noriu būti tavo nuotaka. Aš noriu gyventi šventai. Aš pašvenčiu save tau. Aš noriu gyventi tau. Aš atsižadu alkoholio, pornografijos, kas tai yra, paleistuvystės, rūkimo, bet kokios vergystės, narkotikų. Aš atsižadu tamsos. Atleisk man, Dieve, apvalyk mane, paliesk mane šventoji dvasia. O, robašika, robasira. Haleliuja. Ir dabar tarnautai prieis. Ir melsis už jūs. O, haleliuja, ateikite, melskitės. O, dar Arūnas, Olia, ateikite. Haleliuja, Dieve. O mes melskim, gėduokim Dievui. Tegul jūs pasakykit savo problemą ir už jūs pasimels. Haleliuja. O, haleliuja, Dieve. O, ramanamasi karalarabashe rabro. O, namaramasinti. O, tavo laisvė, tavo ramybė, tavo šviesa, oro basi karala rabaso, oro manamasandala rabarabashe, oro doloro bashindala rabababababasondoloro, oro majindala balobashila rabasola, o laisvė, laisvė Jėzaus vardu, oro doloro badzigara bashila rabasondoloro, ateikit arčiau.
Jėzaus vardu mes greunam bet kokią vergystės dvasią brolių gyvenime. Jėzaus vardu rubas sita rabotos sola. O rabanama sanda rabashira. O rabarabarabade derebrela. O Jėzaus vardu rubrima sinda rabashira. O dolo rabashina rara. Ir jeigu jūs melžiatės kalbom ir jūs melskitės. Aleliuja. O rabarabasinda rerekela. O rabakatasinda rarerebe. O va ime Jėzusą Kristą. O va ime Jėzusą Kristą. O rabasika rabashara. Jėzaus vardu mes griaunam bet kokią vergystės dvasą. Tamsą Jėzaus vardu mūsų brolių gyvenime. Tegul sugriūna bet kokia rūkimo dvasia. Jėzaus vardu melo dvasia. Palistuvystės Jėzaus vardu. Haleluja, harabasa rabashara. O rabadazida rabasindarara. O laisvė, laisvė. Laisvė per Jėzaus kraują. Laisvė, haleluja. Ačiū tau viešpatė už tavo laisvę. O rabashida rabaga rabashkila balabala bala. O rabashila rabaga rabagachkila raba. O mes dėkojame tau už laisvę. Dėkingi tau, kad tu myli mus, kad tu lieti mūsų širdis šiandien, kad tu išlaisvini mus. O, haleluja. O, mes dėkojame tau už tavo laisvę. O, mes dėkojame tau už tavo ramybę. O, robedere batskina la ramaso robre. O, robede cigara bre la ramasandi. O, robede de. Haleluja. O, robada zada ramashe. Aleluja, Dieve, o dėkojame tau už tavo laisvę, už tavo meilę.
paskui tave, o mes norim priklausyti tau, o aš esu tavo nuotaka, Viešpatie, garbinu tave, o šlovinu tave. Aleliuja. Mes nieko čia nedarome, ko mums nesako daryti Dievas. Prisimenat, kaip Jėzus atėjo į šventyklą ir našlė atidavė jam paskutinius skatikus? Ar prisimenat? Tai reiškia, ir Jėzus žiūrėjo, kiek jinai duoda. Taigi mes duodam Dievui. Mes aukojame Dievo karalystę, kad galima būtų įsinomoti salę, kad galima būtų nusipirkti instrumentus, kad galima būtų užmokėti už benziną pamokslininkams, kurie atvažiuoja. Ir dar daug kitų, kad kėdes nupirkt, kad visą šitą, kad mes galėtumėm, kaip? Vat rytoj mes važiuojam į Alytaus kalėjimą skelbti Evangeliją. Vat. Mes ten pamokslausim. Vat. Kad Dievo namai turėtų visko. Kad Dievo tarnai būtų aprūpinti. Ir daug, daug dalykų, kurios... Ir Biblija apie tai sako, todėl man, jeigu jūs skaitysit antrą korintiečiams laišką 9 skyrių, jūs galite namuose paskaityti, jisai praktiškai visas yra apie paukojimą. Bet čia sako Paulius 6 eilutėj, štai ką pasakysiu, kas šikščiai sėja, šikščiai ir pjaus, o kas dosniai sėja, dosniai ir pjaus. Kiekvienas tegul aukoja, kaip yra širdyje nutaręs. Bet vėlgi tai yra mūsų širdies sprendimas. Pavyzdžiui, jeigu tu neturi pinigų, arba tu šiuo metu negali aukoti, ar nenori, ar nesupranti, tu gali geriau neaukoti. Mes, žiūrėk, čia parašyta, kiekvienas tegul aukoja, kaip yra širdyje nutaręs, negalėdamas ar verčiamas. Čia Biblija sako, nes Dievas myli linksmą davėją. Jeigu tu turi širdį norą paukoti Dievo namams, jeigu tau tai yra privilegija, jeigu tu darai tai širdies, tau, kad Dievas priema. O Dievas gali jūs gausiai apdovanoti visokiojopiamis malonėmis, kad visada ir visais atžvilgiais būtumėte aprūpinti turtingi kiekvienam darbui. Kaip parašyta, jis pažėrė, jis davė vargšams, jo teisumas išlieka per amžius. Tas, kuris parūpina sėklos sėjėjui ir duonos valgytojui, padaugins jūsų pasėtą sėklą ir subradins jūsų teisumo vaisius. Taigi Dievas duoda mums sėklą. Ir jisai ką? Jisai ją padaugina, jeigu tu tai darai tikėjimu ir subrandina jūsų teisumo vaisius.
tavo dvasinis žmogus stiprėja, kada tu aukoji, aš tau labai rimtai sakau. Tu rodai Dievo tikėjimo. Ir kada mes aukojam, mes išsilaisvinam iš godumo. Mes parodom, kad mes tikim Dievu, jo žodžiu. Šitas pasaulis, jisai nenori aukoti. Ir tai ten yra labdarinės organizacijos, pavyzdžiui, Anglijoje, Didžiojoje Britanijoje. Ten yra protestantiška šalis, jie labai daug aukoja. Bet mums reikia mokytis, aukotis. Amen. Savo laiką mes aukojam, savo pinigus, savo talentus. Aš neinu savo balsu dabar, pavyzdžiui, nedainuoju į restoraną, bet aš dainuoju bažnyčiui savo balsu, taip? Pavyzdžiui, daug kur galima save panaudoti šitam pasaulyje, bet mes naudojam save bažnyčiai, Dievui, taip? Nes mes norim, kad Dievo namai būtų čia statomi. Kaip gražu, kai ateina žmonės, atgailauja, verkia, kai jie, jų gyvenimai keičiasi. Tai va, tai mes galim dabar surinkti paukojimus tada. Bet Dievas myli linksmą davėją. Tegul tai būna linksma auka, tegul tai būna iš širdies. Ir mes tai duodam viešpačiui, mes tai duodam ne žmonėms, o Dievui. Nes mes žinom, kad tai yra Dievo bažnyčia. Dievas čia stato bažnyčią. O jūs ir taip esate visi kuriopai turtingi, dosnus, dėl ko mes ir dėkojame Dievui. Paulius rašo Korintų bažnyčiai. Nes šis tarnavimas ne tik patenkina šventųjų poreikius, bet ir gausina daugelį dėkojimus Dievui. Taigi Biblija sako, kad tai yra finansinis tarnavimas. Paulius kalba, žiūrėkite. Nes šis tarnavimas ne tik patenkina šventųjų poreikius, bet ir gausina daugelio dėkojimus Dievui. Amen. Kada tu matai daug dalykų, pavyzdžiui, bažnyčioje, kad yra gera aparatūra, yra viskas. Mes galim dėkoti Dievui, taip? Mes matom, kad Dievas aprūpina bažnyčią, aprūpina Dievo darbą. Ir jisai, žinote, jisai tai daro per mus. Žemėje Dievas neveikia be žmogaus. Žemėje Dievas veikia per bažnyčią, per mus. Per mūsų aukas, per mūsų maldas, per mūsų šlovinimą, per mūsų meilės santykius vienas su kito. Taip Dievas veikia šitoj žemėje. Nuostabu, tiesa. Bet aš jums pasakysiu, jūs esat labai dosnus. Jūs esat labai nuostabus. Žinote, visos bažnyčios yra nuostabės. Bet kaip ir visi vyrai yra patys nuostabiausiai, bet mano vyras pats nuostabiausias. Taip ir visos bažnyčios geros, bet mūsų bažnyčia, man, jūs, bažnyčia yra žmonės, man esat patys artimiausi žmonės. Nes aš pašvenčiau savo gyvenimą Dievui ir bažnyčiai. Ir tie žmonės, kurie yra bažnyčiai, aš jiem pašvenčiau savo gyvenimą ir jie yra mano patys svarbiausi žmonės gyvenime. Patys nuostabiausi, patys artimiausi. Jūs esate tie žmonės, kaip sakyti, tarnavimas Dievui yra tarnavimas žmonėm. Taigi jūs esate tie žmonės, dėl kuriuom aš, pavyzdžiui, gyvenu dėl jūsų, dėl Dievo ir dėl jūsų. Ir jūs gyvenate dėl Dievo ir dėl vieni kitų, dėl Dievo darbo. Amen. Bet tai yra nuostabu, tiesa. Ir mes niekada neturim to pamiršti. Mes neturim rūpintis žmonija. Pasirūpinkim vienu žmogum. Amen. Taigi, jau paukojimus pasimelskim. Ačiū Viešpatie tau už šitas aukas. Tai yra linksma mūsų davimas tau, nes mes mylim tave, mes atnešam tai prie tavo kojų. Mes dėkojame tau Viešpatie. Tu parūpini sėklos sėjėjui ir duonos valgytojui. Viešpatie, aš meldžiu, kad jeigu salėje yra žmonės, kurie turi skolas, tegul sugriūna šitas prikikimas, tegul ateina palaiminimai, tegul ateina tavo šviesa į kiekvieno brolio sesers gyvenimą. Padėk Viešpatį, kad mes gyventumėm tokį gyvenimą, kad mums nereikėtų skolintis, bet kad mes galėtum kitiems žmonėms skolintis. Viešpatį, aprūpink kiekvieno brolio seserį gerų darbų. Tegul ateina geras darbas. Kam reikia darbo, pakelkit ranką. Atsistokit, mes už jūs pasimelsim. Viešpatį, aš meldžiu. Tegul ateina darbas iš tavęs. Tegul ateina palaiminimas iš tavęs. Tu parūpini darbą, Viešpatie. Tu laimini mūsų rankų darbą. Viešpatie, aš meldžiu. Palaimink, Viešpatie. Palaimink.
duok gerą darbą kiekvienam broliui, kiekvienai sesiai, kad mūsų tarpė nebūtų bedarbių viešpatė. Ačiū tau, Dieve, dėkoju tau. Ačiū tau, viešpatė, parūpink. Tegul ateina iš tavęs darbas. Ir mes visi susitarę meldžiam darbą mūsų broliai seserim. Ir mes dėkojame tau, Dieve, kad tu duodi nuostabius darbus, kad tu duodi viešpatė, kad tu atveri duris, atveri dangaus langus, kad tavo palankumas yra ant mūsų brolių seserų. Kai jie eis ir ieškos, tu jiem viešpatė padėsi, nes tu esi mūsų pagalba šitoj žemėj. Tu esi mūsų jėga, tu mum padedi šitoj gyvenime. Mes dėkojame tau. Amen. Kaip gausit gerus darbus, ateikit, paliudykit. Taigi viešpaties Jėzaus Kristaus malonė, tėvo meilė ir šventosios dvasios bendravimas tebūna su mumis visais. Amen. O kurie krikštytis vandenį, aš labai noriu, kad jūs prieitume dabar prie manęs ir mes susitarsim kelintą valandą.